Panevėžio miesto tarybos nariai šiandien svarstė, kas svarbiau miestui – 2,5 milijono litų savivaldybės biudžete ar kartą per šimtmetį Panevėžiui pasitaikiusi galimybę surengti Europos vyrų krepšinio čempionato pogrupio varžybas. Skaičiuojama, kad į krepšinį savivaldybį investavus 2,5 milijono litų per 5 metus Aukštaitijos sostinėje nusėstų bent 12-14 milijonų litų. Tačiau tam paprieštaravo kai kurie politikai. Yra problema. Visų pirma, finansinė problema. Mes dabar kūrime naują programą, kuriai reikalinga 2,5 milijonų litų. Tačiau girdime čia, kad savivaldybė nei kiek neprisidės prie viešbučio renovacijos, privataus viešbučio renovacijos. Ir esame patikinę, kad šitie pinigai būtent nebus skirti. Tai kyla klausimas, kada yra toks sunkmetis, kada mes paskendę esame skolose ir žengėme tokie žingsniai ir vėl klampiname patys į balą. Skolinamės vėlgi pinigus, o kadangi reikės skolintis, reikės ir palankanas mokėti. Tai 2,5 milijonai ugriš per metus. Jūs nežinot, kiek suvažiuos šie svečių. Dabar, ką mes sprendžiam, tai pagrindinė yra mūsų galvos skausmas, ne jūsų. Su ne vienu miestu nėra problemų, išskyrus su jūsų miestu. Tarybos nariams pasirodė keista, kodėl Panevėžys visą dėmesį skiria krepšinį, o ne kitoms sporto šakoms. Naujoji programa, aš ją sveikinu, bendradarbiavimu su krepšinio federacija, žinoma, jie paskatins Panevėžyje krepšinio vystymą. Ir bus savotiškai naudinga Panevėžy miestui. Bet kaip reaguoja ir kaip reaguos tie 40, iš kurių skirdami dar papildomai 2,5 milijono ar kažkokia kitokia suma kelių metų bėgėje. Mes atimsim paprasčiausiai. Nenuės jie dviračiams, nenuės jie dziudo, nenuės jie boksui, nenuės plaukimui. Tai olimpinės sporto šakos, kurios irgi ruošia olimpiečius. Porą miestų su malumu laukia, kai jūs sugriūtumėt. Mes sakom, kad čia žais Lietuvos rinktinė. Yra miestai, kurie siūlo mums didžiulės pinigus sumas, kad būtų Lietuvos rinktinė pas juos. O tiek galiu pasakyti. Ir dar noriu pasakyti, kad savo laiku mūsų krepšinio rinktinė, kai žaidė olimpinėse žaidynėse, ir buvo įvairių pažiūrų žmonės. Bet išėję aikštę sumuždavo rankom, sušūkdavo valio Lietuvą ir puikiausiai žaidė, nežinojo, kad jie žaidžia už Lietuvą, žaidžia už žmonės ir taip panašiai. Man atrodo, kad jūs taip pat turite išmiršti savo ambicijas ir galvoti apie Panevėžį, apie jo žmonės ir apie tolimesnį Panevėžio gyvenimą ir jo vystymąsi. Opozicija negalėjo ilgai apsispręsti ar balsuoti už tai, kad krepšinio čempionatas vyktų ir Panevėžyje. Mat, į privatų verslą būtų investuojamos valstybės lėšos. Kaip žinoma, Panevėžys neturėjo tinkamo viešbučio žaidėjams apgyvendinti. Tačiau po daugiau nei valandą trukusių diskusijų balsuojant vardiniu balsavimu nuspręsta, kad krepšinio čempionatas Panevėžyje įvyks. Čia buvo istorinis nutarimas, kuris skaitau Panevėžio visą gyvenimą veiklą pakels į kitą lygį. Ir šitą jūs pamatysite ateityje. Truputį buvau užpykęs, kad vyksta tokios diskusijos, kurių neturėtų būti. Atrodo, viskas aišku yra. Gal gali būti kokių klausimų, bet reikia pagalvoti, kad tu balsuoji už Panevėžį, už jo žmogų, už jo gerovę, už jo geresnį, įdomesnį gyvenimą. Čia reikia užmiršti savo ambicijas, kaip aš sakiau, dabar labai madoj. Opozicija, pozicija, frakcija, partija. Šitie dalykai turėti šoną yra vienas žodis – krepšinis, kuris vienė ir vienė visad mūsų lietuvių tautą. Kad įvyktų čempionatas, Panevėžyje vienintelė problema buvo, kur apgyvendinti žaidėjus. Mieste nėra nei vieno viešbučio, kuriame tilptų 100 žmonių. Tad nuspręsta investuoti apie 4 milijonus litų į privataus viešbučio rekonstrukciją.